Esam beveik pasiruošę, kaip ir pradėt, dabar mama mūsų grimuoja, tėvas už valandos atvažiuos. Ir mūsų lokacija kol kas atrodo va šitaip. Kiek čia galima? Gali tėtis palaukti dar 5 minutės. Tėtis girtas, nu tai ką daryt? Labas, brangioji. Labas. Tavo mama, tai čia ir padarėm tave. Nu tėti. Čia ir buvai sugurtas. Tu buvai padarytas tobulas. Tu tiesiog sek žmonos žvilgsniu, o Antano nekaltink dėl tų triusikų dar. Bet tu dar ne... Pysavė, Antanai, kur tavo triusikai? Kur mano triusikai? Jau, gerai, buvai. Jeigu mes būtume pasiemę, tai iš tikrųjų... Antanai! Ačiū labai fantazijom, mes turime ir vibratorių, ir visokiausių įvairiausių žaislų. Ir dabar... Mes filmuosime paskutinę seksy sceną, tai yra kaip tėvai ateina į viršų ir pamato išmėtytus žaislus sekso ir taip pat užgaudo kaimynę su pareigūnu. Gerai. Pradedame antros pamainos pasiruošimą. Jau pradėjo rinkti žmonės. Turime merginų čia. Čia mes dabar turime kitas merginas, kurios ruošiasi. Čia yra, bus filmuojamos tokie labiau seksy scenos. Operatoriau, kaip galima normaliai dirbti, kai tokie grožiai visur aplinkui, nu? Sveiki visi, esu Laurynas, būsiu šio filmavimo režisierius. Yra lygiai 5 valandos ir mes pradedam savo filmavimą. Ir smagiai praleiskim laiką, būkim energingi, gražiai atrodykim kamerose. Bus 12 valandų pamaina iki 5 ryto, kas ištversit, malonės, kas ištversit, no, oh well. Tai pradėsim mes pirmąją savo kadrą ir tiek. Nufilmavome pirmąją sceną, kaip visi ateina svečiai. Ir dabar jau, va, kaip matote, yra jau daugiau žmonių. Aš jau fainiau jaučiuosi, kai nufilmavome bent vieną sceną. Labai rimtas režisierius. Rimtas operatorius. Gerai, ir... Labai wow. Edgariukai. It ain't no thing to do my thing, it's what I did the best. I cop that crib and bought 2 chains and then I hid the rest. And it's okay to do your thing, but just don't do the most. I put my friends in that old Benz and took that to the coast. Bля, koks gražus kadras. Labai geras, labai geras. And it's okay to do your thing, but just don't do the least. I quit my boss and cooked that sauce and fed that to the street. Slide in the bed like a wet flow. Already frying from the get-go. I look at this little like gecko. Everything I do, they get-go. Ačiū už tūsą. Padarėm. Po pirmo šokio prakaitas pila ir labai čia karšta. Nebenori daugiau nieko. Nebefilmuo. Big fast my bank on big man. My drip too wet, that spit can. Pusė 9 vakaro ir tik dabar pradedame su Edgariuku repuoti. Ilgai užtrunkam, bet turim laiko iki 5 ryto, kaip sakant. Kaip Antanas mokosi žodžius.
Ir tas, ta paskutinė eilutė, tavo gražios akys, ką bus Instagramą? Čia tokį žodinę gražią savo. Karą, karolį. Ai, karą. Oi, man pasigirdo, taip visokie pašlėmė, kai prieina, tai čia paskui ir gaunasi kažkoks tai ištvirkavimas, tai ir važinėja. O tai kodėl visi dainavo kitą žmogą? Nu, todėl, kad visi ištvirkė ir iškrypė. Ir muzika! Dabar ant Max gali. Biški gali pagarsinti šią muziką. Stulis, vaigo, ginčo, vaigo, jau patarė porą dūmų, teismų žiedžių laukiu. Žiūrėkit ten, kur pačiam gale. Aitito! Dėti! Įdangu į stovą, tu gali vadinti, įsitė lauką lauką. Na, mėlyjai žiūrovai, mes jau esam nufilmavę pusę klipo su visais aktoriais šokiais ir norim padėkoti mūsų Meatbusteriam ir Vogbusteriam, kurie mus ir maitina. Tai dabar padarom pertraukėlę ir einam visi pavalgyti. Labai didelis ačiū Meatbusteriam ir Vogbusteriam! Man atrodo ir visa kita. Tai dabar, žodžiu, mes turim labai tyliai viską daryti, kuo mažiau garso ir nufilmuot mani visus šiotus ir kad tik tai svarbiausia visus kadrus nusifilmuot. Šiaip man atrodo, kad mes jau ir kaip, šiaip ir taip klipą turim. Jeigu dabar išvarytumus, mes atrodo vis tiek kažką sumontuotumėm, bet dabar einu tarti su savininku. Palinkėkit man sėkmės. Gerai, žiūrėkit, nuo šiol kalbamės. It ain't no thing to do my thing, it's what I did the best. I copped that crib and bought two chains and then I hid the rest. And it's okay to do your thing, but just don't do the most. I put my friends in that room, yes, it's too late. Jo, geras, mano tas geriausias. Mes jau iš tikrųjų nusifilmavom beveik visą klipą ir liko mano paskutiniai kadrai, tai yra, atrodo pasakiau paskutiniai kadrai, bet dar iš tikrųjų čia mes užtruksim tikriausiai porą valandų. Dabar yra pirma valanda nakties, visi ir pavargė, ir turėjom breakdownų, ir kaimynai skundėsi, ir kai policija grasino ir taip toliau. Tikiuosi, kad neiškvies mums tikros policijos, kaip pasirodė klipe. Man jau liežuvis pinasi, bet darom dėl jūsų. Antanas, taip, bababam, atsuki, nustumė, glostom Antaną, what the fuck, Antanai. Stop. Aha. Kaip mergina, jums nelabai. Stop. Jo, ir jūs maždaug padarykit tokį tinklą virš jo, su ranką, kad jis bus biškiai. Va. Aha, taip. Ir va taip, šapakas, vadyk prasidėti virš. Aha. Jo, tipo, Antana, čia biškiai, čia kažką, žinai, vėlgi, kažką, va taip, va, jo. O tu bandyti virš to, kvėp oro, blėčiu. Bet su viena ranka, ne? Ir bandysi pasidėti, gerai? Bet va, iš čia. Va, čia kamerą, tu mano akis. Laksta. Bus tokiu trumpu, žinai. Labai. Aš jau man buvo. O, čia jau tango tiesiog, kas čia, ne? Davai. Ne, nusimavo šitas. Ne, vėliau. Va taip jau reikia padaryt. Supratot?
atsistot, nes dabar bus gražiausia frazė filmavimuose, kokia gali būt. Ateikit visi čia už mūsų. Vienas, du, trys, it's a Na, aš labai noriu padėkoti, kad žiūrėjot, štai taip buvo nufilmuotas šis klipas, visas behind the scenes. Labai ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit palaikint, pasubscribe'it. Na, ir mes jums sakom, iki greito.